Labas rytas, laikraščio apžvalga su jumis trečiadienį, rugsėjo 14-ąją. Matyt daugelio krepšinio aistruolių laukta diena, juk šiandien prasidės Europos krepšinio čempionato ketvirtfinalių rungtynės ir Lietuvos komanda kausis dėl teisės kovoti pusfinalyje. Beje, 2003 metais rugsėjo 14-ąją mūsų rinktinė tapo Europos čempione, finale 93-84 laimėjusi prieš ispanus. Taigi toks scenarius iš tiesų yra kone visos Lietuvos svajonė, o ypač Kauno, kuris garsiai teigia, mes už krepšinį ir kviečia aktyviai palaikyti savo komandą, kad skambėtų visa Nemuno krantinė. Taigi Kauno vasaros renginių amfiteatre per visą čempionatą jau veikia pramogų zona krepšinio fiesta. Krepšinio renginių iš tiesų gyvena visas Kaunas. Daugelyje miesto vietų bei sirgalių zonoje Nemuno saloje prie Žalgirio arenos vyksta koncertai. Iš tiesų Lietuvoje ne vienas krepšinio mėgėjas derino savo atostogų tvarkaraščius, kad galėtų stebėti paskutinį varžybų etapą. Taigi tų, kurie žada šturmuoti Kauną, laukia puiki ne tik sportinė, bet ir kultūrinė programa. Nu, koks kultūrinis vakaras laukia sostinėje, sužinosite iš karto po laikraščio apžvalgos. Atmosfera uždarytoje Ignalinos atominėje elektrinėje įkaito lyg verdantis puodas, teigiama Lietuvos ryte. Ekspertai iš Vilniaus ir užsienio būriais traukia į Visaginą. Dėl jiems švaistomų pinigų įsižeidę elektrinės senbuviai rašo pareiškimus trauktis, o miesto merė baiminasi, kad intrigų kupinoje atominėje elektrinėje gali netrukus įvykti kas nors panašaus į šio pirmadienio incidentą Prancūzijoje. Ten nugriaudėjo sprogimas neveikiančioje Markulo atominėje elektrinėje. Rašinys uždaroma elektrinė lyg bedugnė šėrykla. Verslo žinios informuoja, jog į Lietuvą kelią skinasi Rusijos vizų centras, kuris jau veikia Estijoje ir kitose šalyse. Būsima įstaiga pristatoma kaip patogesnė galimybė piliečiams gauti norimą paslaugą, tačiau šalies turizmo verslas baiminasi, kad šis monopolis šluos iš kelio turizmo įmonės iki šiol turėjusias galimybę tarpininkauti išduodant vizas į Rusiją. Be to, kai liks monopolis, tai ir paslauga brangs. Rašinys Rusija vizų išdavimą ima į savo rankas. Verslo žiniose ir technologijų pasaulio naujienos. Nuostoliai plokščiaekranių televizorių padalinyje ir ginčiai dėl patentų išsekino Samsung, didžiausia pagal pardavimą pasaulio technologijų įmonė. Paskutinis smūgis, kai Vokietijos teismas uždraudė šioje šalyje pardavinėti naujausią kompanijos planšetinį kompiuterį, vos nepasiuntė bendrovės į knockdowną. Analitikai neabejoja, teks keisti veiklos strategiją. Publikacija Samsung Achilo kulnas prasta programinė įranga. Vilniaus diena nagrinėja socialinę problemą. Esą sostinės savivaldybė leido neįgaliesiems, pateikus specialią kortelę, nemokamai statyti automobilius mokamose aikštelėse. Tik bėda, kad tos kortelės išduodamos tik tiems neįgaliesiems, kurių darbingumas siekia iki 30%. Tai dar vadinama pirmojo laipsnio invalidumo grupe. O tokia grupė turinčių žmonių, kurie vairuotų, vienetai. Dauguma jų apskritai sunkiai pajuda. Plačiau apie tai rašinyje nemokama aikštelė nevairuojantiems. Saugokime kaštonus, taip pat ragina Vilniaus diena. Sostinės savivaldybė siekdama sustabdyti kaštonų ligos plitimą, sugrėbtus medžių lapus veža kompostuoti. Tą daryti raginami ir vilniečiai. Išvežti lapus į Vilniaus nuotekų valyklos teritoriją Titnago gatvėje, kur jie bus kompostuojami ir tai sustabdys ligos plitimą. Antraip ateityje mieste šių medžių neliks. Na ir žinoma apie krepšinį. Likimo dovana ir spastai klausimą Respublikos priede sporto žmonės apie šiandien 21 val. Įvyksiantį Lietuvos ir Makedonijos rinktinių susitikimą. Šios komandos dar niekada tarpusavyje nežaidė, taigi Makedonijos rinktinė yra mįslė, kurios čempionate dar niekas neįminė. Kaip ir lietuviai, makedonai laimėjo 6 mačius iš 8, tiesa, su silpnesniais varžovais. Trenerio Kęstučio Kemzūros komandoje lygiaverčiai visų pozicijų krepšininkai, bet pagrindinė lietuvių jėga – komandinis žaidimas, svarstė Makedonijos dienraštis Dnevnik. Tačiau anot makedonų trenerio Marijono Doguzovskio, jo auklėtiniai nežada savęs tausoti ir lengvai nepasiduosiantys. O štai Lietuvos rinktinės strategas Kęstutis Kemzūra teigė, ruošėmės ketvirtfinaliui taip pat kruopščiai, kaip ir visoms rungtynėms. Tai, kad makedonai žais ketvirtfinalyje, įrodo, kad jie pajėgi komanda. Apie rinktinių pasirengimą šiam vakarui skaitykite Vilniaus dienos rašinyje Makedonai ir Lietuviai rengiasi kietai kovai. Tiek spaudos ir dar keli renginiai vakarui. Džiugu pranešti, jog Vilniuje Šventos Kotrynos bažnyčioje šį vakar pirmą kartą Lietuvoje jūsų lauks geriausias Vladimiro Visockio dainų atlikėjas, garsus aktorius ir gitaristas Nikita Džigurda. Taigi, kaip supratote, koncerte skambės populiariausios Vladimiro Visockio dainos. Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje nuo šiandien prasideda tarptautinis Mikalojaus Konstantino Čiurlionio pianistų ir vargonininkų konkursas, kas ketverius metus į Lietuvą sukviečiantis jaunuosius talentus iš viso pasaulio. Šį kartą jame dalyvaus net 48 pianistai ir 28 vargonininkai iš daugelio Europos šalių ir net Pietų Korejos. Taigi daugiau nei savaitę galėsite lankytis festivalio renginiuose. O tie, kas išsilgia operos, šį
šį vakar kviečiami į Vilniaus kongresų rūmus, kur galėsite klausytis režisierės Dalios Ibelhauptaitės statytos Piotro Čaikovskio operos Eugenijus Oneginas. Tiesa, su inovatyviai interpretuojančiais rusų opera bohemiečiais pirmą kartą dainuos ir Lietuvos operos žvaigždės Irena Milkevičiūtė ir Sigutė Stonytė. Nepamiršti ir kino mėgėjai. Skalvijos kino centro lankytojai šiandien kviečiami į sezono atidarymą, kur, kaip teigiama, bus visko po truputį – muzikos, dainų ir aišku kino. Taigi šiandien tiek, prisiminkime gausų dienos varduvininkų būrį – Taisanija, Santa, Eisvinas, Eisvina, Krescencijus ir Eugenija. Kągi produktyvios darbo dienos ir puikių sportinių akimirkų šį vakarą. Iki!